Taip. Kaip visada turbūt laisvą formą, bet tuo pačiu visą laiką ir nuolatos girdžiu iš jūsų, ačiū Jums, ačiū už pliusus. Aš kaip gerai mane matot ir girdit, girdžiu iš jūsų, kad iš tikrųjų laidos jėga, patinka, daug randat atsakymų. Todėl ačiū Jums, kad žiūrite, viskas ne veltui, tuo pačiu viskas ne šiaip savo. Beje, galbūt aš ilgėsiuos, bet gal formatas kažkaip pasikeis, bet manau, einu prie to vis tik tai jau po truputuką, net ne po truputuką, gan stipriai kūrėm tą naują projektą, kur visi galėsit bet kas prisijungti ir iš tikrųjų tikrai atnešti naudą, realią naudą, ne tik tai sau ir ne tik tai kitiems, bet balanse. Manau, kad tai bus, nu, man asmeniškai, kaip man patinka mano sukurti mokymai, ta pati koncepcija. Į ką pavirto mokymai, kokie galingi, kokie stiprūs, kiek žmonių juos žiūri, kiek žmonių juos praėjo, tai rodo vis tik tai, kad, nu, teisingu keliu einu ir dėl to labai džiaugiuosi. Ir formuosiu iš mokymų tokią sistemą, kur vienas kitą galėsit palaikyti, iš to užsidirbti ir manau bus visai bus gerai. Projektas. Net nežinau, nenoriu pasakot, bet noriu pasakyti, kad ruoškitės, bus įdomu. Pasistengsiu padaryti jį maksimaliai skaidrų, kad visi viską, sakykime, suprastų, žinotų, kad kiekvienas galėtų įsidirbti iš tikrųjų pakankamai paprastai. Taip pat noriu eiti dar toliau, ne tik numesti jums kaulą ir galimybę užsidirbti, žinot, bet visgi dar suformuoti ir bendruomenę, suformuoti daug žmonių, suformuoti net jums pirmą klientų srautą ir net jūsų davesti iki to, kad jūsų tie pinigai investuoti atsipirktų. Todėl manau, kad bus wow, duosiu net galbūt tenai garantiją, tarkim, 3 mėnesių, dabar taip formuoju, išeina apie tik, ne šiandien, vakar išeina, per savaitgį galvojau apie tai, meditavau, kaip tai padaryti. Bus be abejo, nu, sąlygų, kad jūs turėsite kažką veikti, nu, turėsite, bet patys spręsite. Ir manau, kad nu, kur gali rasti tokį dalyką. Vėlgi, kas nori gauti gale mėnesio tą stabilų atlyginimą, tai netinkamas projektas, viskas čia ok. Kiekvienam savo, čia vis tik tai aktyviem žmonėm, kurie mėgsta bendrauti, komunikuoti, keliauti, būti tarp žmonių, būti sukūrėje ir be abejo užsidirbti daugiau negu ten, kuris gauna atlyginimą gale mėnesio. Ir viskas svarbiausia priklausytų nuo jūsų. Todėl čia bus toks projektas tokiem. Vėlgi čia toks ne projektas, projektėlis, čia vėlgi aš kursiu taip, kaip aš kuriu dabar mokymus. Iš mokykla LT susiformavo 3 galingi kursai, kasmet kursiu naują kursą. Irgi ten ar 2, 3, 6 mėnesių, kiek matysiu to reikia, kad galų gale tai pavirstų į universitetą, išplitų ir mūro, kad būtų didelis universitetas, į kurį taip pat aš kviesiu visus geriausius pasaulio lektorius, kurie be abejo mokins mūsų nemokamai. Mokės, manau, kad turbūt fondas, kurį sukursiu, bet atidirbti reikės. Jokio našarom, jokio nemokamai atidirbti reikės, kaip nežinau, galbūt kažkokia tai ten tarnystė, sakykime, nauda ne žmonėm reikės. Ir tuo pačiu, kad būtų geriausi mokytojai ir galima geriausius pasamdyti. Kodėl? Nes tai yra onlainas. Tai vis tik tai nu, mažos, sakykime, tokios išlaidos ir tas žmogus suinteresuotas, plus galės mokintis daugybė žmonių tūkstančiai, tai kaip atitikmuo, žinot, tai mes galim pasamdyti ir mokintis iš pačių geriausių pasaulyje, iš ko tik norite, matematiko, fiziko, chemiko, išradėjo, didžiausios kompanijos įkūrėjo, kaip. Todėl, kad jeigu mūsų mokinsis 5 000 žmonių ir kiekvienas sumokės po 10 eurų, kas nėra daug, kas gaus, pavyzdžiui, ten 3 dienų mokymus ar ten 2 savaičių po ten 8 akademinių valandų iš kokio nors ten Bezofo, kuris Amazonai, kurie ar to pačio Bilo Geitso, ar Tony Robinson ir taip toliau, nes mes galėsime tai padaryti. Bet tam reikia daugti, to reikia tapti. Be abejo, tai bus neformalus ugdymas ir mane labai purto ir bėsina visi formalus ir taip toliau. Nes gyvenimas per daug turi atspalvių ir spalvų, kad jis būtų formalus. Taip, yra tiksliniai tokie dalykai kaip galbūt medicina, inžinerija. Ok, ten ir neinu. Ten ir neinu. Yra tam specialistų ir profesionalų. Taigi, čia toks įvadas tikriausia. Dabar žiūriu, kokia pas mane tema šiandien. Draugai, beje, aktyvumas. Žinotgi jog, nežinot, ko galit tikėtis, kad Evgenijus pasidalins ar padovanos. Viskas jūsų rankose. Uždavinėkit klausimus. Taginkit draugus. Dalinkitės. Dėkit pliusus. Galit minusus. Ką tik norite, rodykit aktyvumą.
Parašykite savo situacijas, problemas, labas visiems, kas nori supažinti, rašykite iš kur jūs, ką jūs veikiate. Tarp kitko, dar to nedarėm niekada. Rekomendacija, parašykite, kokius, nu, ką jūs darote. Nu, tarkim, vadybininkas, ten marketingas, reklama, statybininkas, tarsiog ką darote, o gal kažkam reikia paslaugų ir parašysiu jums, labas, o ką jūs statote, o gal pas jūs, nugi fainai, kad tai būtų viduje, kad tai būtų, žinot, kartu. Todėl, kas drąsus pirmin, parašykite, ką veikite. Aš pradėsiu pirmas. Aš esu Evgenijus, aš esu savykdos treneris. Žinot, aš pirmas. Galit kreiptis. Taigi. Gerai, tai kol jūs rašote, aš tikiuosi, jūs būsite drąsus, parašykite, ką veikite. Gal namų šeimininkė, gal bedarbės, jokių problemų. Parašyti gali tik metų studentas, gal mes kažką pasiūlysim, gal tiesiog visada ieškau aktyvių žmonių. Jeigu vat, būtent yra aktyvių žmonių, kurie nebijo iššūkių, rašykite. Rašykite į privačią žinutę, parašykite apie save, susisieksim. Visgi einam link to projekto. Bus bomba tikrai, bus bomba. Ir labai džiugiuosi, kad būtent mokymai, kad būtent visą tai integruosis gražiai, nes labai nenoriu mesti viso to, ką darau, mane tai ne tai, kad veža, tai čia tas veža, tai jo, gal vyną gerti, Eifelio bokštė veža. Ne, aš matau didžiulę prasme, aš matau, aš negaliu, nežinau, prieš Dievą mesti to. Negaliu. Net gal norėčiau, tingėčiau, bet tiesiog jau negaliu. Nes, nu, matydamas, kokie žmonėms tai neša naudą, nu, ne visam pavyksta, aišku. Ne visiems iš karto, nesakau, ne visiems, ne iš karto. Tai, nu, negalėtų nedaryti. O, Jolanta parašė, šaunuolė, ačiū. Dodam dovaną Jolantai. Komanda, duokit dovaną Jolantai, kad pirmą parašė. Siuvus sėdmaišius, super. Labas rytį. Sėdmaišius, ne? Fainai. Mes dabar ofisą kaip tik ieškom naujo, gal padarysim kokį čilinimo kampą, galėsim kreiptis Jolantą, kad pasiūtų sėdmaišius. Jėga. Atsiųskit tokį internetinį puslapį, kaip jūs ten leidžiu pasireklamuoti čia pas mus. Nes žiūrit visą laiką mus, kodėl ne? A, su technika. Va, nu va, pradėjot rašyti. Moksleivis, super. Nu super. Danielis Osvaldas, super. Jolanta, super. Gerai, labai gerai. Parašykite, gerai? Aš tu pažiūrėsiu, kokią man čia uždavė temą. Kuo stebėjus LRT laidos vedėjai. O, čia bus tema. Nu, gerai, kiek tai man kainuoja, ar tai padėjo man tapti, ko esu. Tai čia apie mokytojus. Gerai, rašykite. Gerai. Sėdmai šia 3-7. Nu jo, 3-7, įdomiai. Man irgi 7 skaičius. Mėgstu jį. Bet daugiau mėgstu vienetą. Geriau kažkaip man jisai. O, Londone dažo automobilis, gerai. Mano draugas turi labai didelį laužyną Londone, prie Londono. Nu, tiesiog Londone, aišku, ten neturėsi, nes labai jau brangu, bet turi ten ne 1000 kvadratų. Sveikos mitybos klubą turi urti. O, kaip fainai. Garžduose. Super. Birutė, tinklinis marketingas. Varšykite kojo kompaniją, nesikuklinkit. Gal rasi draugų? O, Laimutė rašo investicinę auksą. Mhm. Fainai. Vilma kirpėja. Joga. Matot, kaip visi skirtingi. Suzai dabar mūsų visus kur nors kokį po atominio karo, jo, išgyventume, ne? Kažkas kerba, kažkas siuva, ne? Kažkas, nu, fainai. Nu, jo, toks smagu. Gerai, rašykite draugai toliau, o aš tada... Man aš tai vadinu tokį dalyką papliotkinti, bet aš pasistengsiu. Nu, iš tikrųjų galiu pasakyti, užkabino mane LRT laida, aš buvau LRT laidoj, kas mane stebė seniau, prisimnat, kad aš buvau LNK laidoj, yra kaip yra, net nežinau pavadinimų, ne, neprisimna, nes nežiūrė teliko iš tikrųjų. Servizas, džiaunėse kompanija, čia kažkokia ta, ai, čia Birutė, kur tinklinės, o, Gerai. Nu, va, tinklininkus aš, manau, galėsiu kviesti pas save. Jums patiks mano projektas. Jūs mokat bendrauti, jūs norit bendrauti, jums labai patiks. Ir su jūsų veikla nesudubliuoja. Jums padės jūsų veiklai. Čia pirmiausia net savo galėsit ateiti. Net galėsit nedirbti, bet jums tai padės. Kosmosas tiesiog bus fainai. Ilgai laukiu, kada man dais tai padaryti. Nu, jo. Iš tikrųjų, aš prieš 5 metus tai buvau surašęs,
kai kas padarė panašiai, škaips, aišku, nu gerai, ne problema. Taip, ok, logistika, Herbalife'as, ok, super, rašykit, draugai, jūsų nemažai, super. Mhm. Ok, gerai, good. Taigi, šiandien aš toks, matot, šiek tiek atsipalaidavęs, taip kažkaip, nes norisi matyti daugiau iš tų laidų paimti, nes dabar jau liko tik 8 laidos. Ir po to kažkaip, kaip ir nežinau ką, bet kažką kito darysiu tikriausia. Bet kitaip, žinokit, nebus tiek turinių. Bus viskas lengviau, nesusimsiu to naujų projektų, reikės ten visą laiką, energiją atiduoti. Bet tikiuosi, pasakosiu, galbūt irgi viešai apie tai, ką darau. Norėčiau tai padaryti. Nežinau, kaip gausit, bet norėčiau padaryti taip, kad jūs matytumėt, kaip aš kuriu kompaniją, kaip jinai auga, kaip jinai didėja. Ne, tai realiai to niekas niekada nedarė. Vat tokį dalyką padaryti noriu. Aš visada atveras visada, nes stengiuosi būti. Kaip ir ta iš mokykla, kaip prisiminkit, kaip aš vedžiau, kaip aš vedu, kaip toliau. Ir va taip man galima išaukti į tokį monstrą, ne? Gerai, ta prasme, į tokį didelį, jo galima išaukti. Taip pat aš norėtų kompaniją irgi taip pat padaryti, bet dėl kito subtilų, žinot, kad nes pas mus labai labai negatyviai priima, kas nors sėkmingo ir gero. Ir nu, aš žinau tą sistemą, kad pradžioje kit jokiesi, po to kovoja, paskui tu laimi. Jo, tai yra ta sistema, kuri veikia iš tikrųjų, bet vis tik tai bandai, nes kiti žmonės akivaizdžiai meluoja ir meluoja ne dėl to, kad jie, nežinau, manau, kad jie save nevaldo savo emocijų ir jie ieško to tokio būdo būti gal teisėjams, išsaugoti savo inkognito, ne, savo tą status quo, ne inkognito, status quo. Išsaugoti, apsaugoti save, sakyti viskas šeis, aš geriausias. Dėl to liūdna, bet nu, tai yra kaip yra. Taigi, buvo laida Lanka, yra kaip yra. Ten buvo tema tokia, kad sėkmingi verslininkai, nesėkmingi, nežinau, mane kažkur pasodino, ten pavadino verslininkų, nu, koks skirtumas. Nu ir pasodino tokia kaip priešpriešą. Nu ir tą laidą praėjo, man buvo įdomu, ką iškirps, tai iškirpo tokius 3 dalykus, kurie, nu, iš esmės buvo tokie. Šiaip aš žiūrėjau tą laidą po to, tai neturiu priekaištų Lanka, iš tikrųjų, taip, galbūt jo esame ten, ką aš, nu, tos 3 dalykus, kur iškirpo, aš dabar neprisiminsiu, jūs galite rasti mano YouTube. YouTube, va, Virginijo, įdėk, prašau, gerai, pažiūrėkit po to po laidos. Ta laida, kur aš pasakoju, ką nepasakiau. Ja? Supratau, rytis jo tęsės vaikų ugdymo mokymas. Gerai, super, ačiū rytį, taip, įrašą bus galima pažiūrėti. Todėl, man labai įdomu, smalsu, nors kai kurie pergyvena, kad nu, iškarpys, parodys mane durnių, yra pilnai galimybė, kad parodys durnių. Man įdomu, ką iškarpys, bet be abejo, aš tai pasakysiu, ką aš pasakiau, plus buvo dar šonė sėdėjo Vadimas Izas, tai jau tiesiog nepamėlosiu, kad to nėra, bet buvo iš tikrųjų liūdna ir aš supratau, kad tai nuo teisingų kelių ir kitęs tą, ką darau, nes tokio ribotumo žmonių, profesionalių, aš nematęs. Nu, kurie laiko savo profesionalais, nes jie turi kažkokią tai išsilavinimą ir tas susikaustimas, tas matymas ir bandymas konkretus, akivaizdus. Baisu, kas vyksta. Ok, norit pasakysiu, kaip trolina, kaip jūs, žiūrėkite, pirmas dalykas, aš labai daug tokių dalykų norėjau šiandien pasakyti, nežinau, kiek pasakysiu, ant kiek jūs nepavargsit, bet tiek to. Nu, pirmas dalykas, jūs turiu suprasti, kad, pavyzdžiui, LRT neturi teisės nieko iškirpti, ką rodo. Nes LRT yra nacionalinė televizija ir mes, mokesčių mokėtojai, jūs visi, aš, ją išlaikom. Ir neturi teisės nieko savo naudingai iškirpti, kažką gint, kažką šmeišti, neturi pilnai parodyti interviu. Aš tikiuosi, taip ir bus. Ir buvo tokias, ten buvo nemažai tų situacijų, parodyti, kad tokie kaip aš, kaip Vadimas, Zizas, kaip kažkokie tokiuose treneriai, kurie neturi to ant sienos diplomo, kad jie, nu, tiesiog pudrina smegenis, taip toliau, kaip yra blogai, reikia eiti profesionalus, taip toliau. Bandėm ten kelti tokius klausimus, o tai ką jūs padarot šiaip? Pavyzdžiui, aš įrašiau 1500, 2000, 3000 video, daugybę video, 1500 video įrašiau bent prieš paskutinius ten 1,5 metų, padavinuoju 200 000 knygų ir taip toliau. Tiesiog, nu, vat aš tiek darau.
mano mokymus įsigijo 7000 žmonių. Nu, ir aišku, jie net nesuprato, tai iš jūsų jie nesupranta, jie ne, kad aš meluoju, pasakyti jie kaip ir negali. Manos paskui pasakysiu, kaip pasakė, kad aš meluoju. Ir jie supranta, kad jie negali pamatuoti, pasimatuoti su manimi. Vintelis pasimatavimas, tai yra jie turi diplomą, kurį, nu kaip galvojate, aš galėčiau baigti mokslus. Nu, manau, kad nesudėtingai, ne? Praktiškai bet kokius, ne? Nu, ne, nesu labai jau toks kvailas. Tai ir jie, va, tik tai tą, ir tik gali pasimatuoti, žinot, kaip vyrai jo, pasimatuoja, na, žinot, tas bairis. Tai daugiau nieko negali, nes daugiau nieko nėra. Bet tai ne viskas. Ir kažkaip kalba išėjo apie diplomus, sakau, nu, aš sakau, 4 universitetai sustojo, aš baigiau mokyklą 16 metų. Ir tėčio dėka, kuris mane, jeigu mama žiūri linkėjimai, tėčio irgi, tai 16 metų aš sustojau į teisę. Nu, ten Vilnius, Vilnių vežiojo mane, kad aš išstojau, pasimokinau, aš ten neprisimenu kiek, ten pusę metų ar kiek, nu ir aš mečiau. Po to įstojau į KTU inžineriją, taip pat mečiau. Aš mečiau. Mane neišmetė. Aš taip ir sakau, va dabar kaip jums. Pastoju, stojau į dar vadybą, Londone mokinausi šiek tiek ir dar stojau paskui socialinį pedagogiką čia prieš porą metų. Nu, galvoju, gal reikia. Nu, aš visur išėjau, mečiau ir sakau, nu, tiesiog sakau, man, aš supratau, kad man tai neduos, tai man. Aš sakau, aš nesiūlau dabar, kai žiūri žiūrovai, neįti mokintis aukštai, tai toliau, ne, bet reikia suprast, ko tu įtenai, ir ko tu nori gauti. Vat aš negavau, ko norėjau. Po to aš pradėjau keliauti, apkeliavau virš 50 šalių ir taip toliau. Nu ir kaip manote, pasidėjo pagrindinis tam psichologas, pasidėjo pagalvoja ir suzdokit, jis sugebėjo vienam sakinyje pasakyti tokį dalyką, kuris dviejose mane apšmeišti. Nu, vat, nemėgstu to tokio, ne, vat, apkalbu, bet tai yra faktas, kurį rašinėjo televizijoje. Ir sako, nu, Jevgenijau, tai, kad jūs nesugebėjot baigti ne vieno mokslo, priedas. Nesugebėjot. Vienas sakinys čia. Tai gal reikėtų pasakyti visiems, ką jūs mokinat, kad... Tai aišku, aš kaip visada toks naivus ir durnas, todėl galbūt tai politika mane gali maitinti, nes aš naivus ir kvailas. Nu, aš, aišku, sakau, tai ką jūs galvojat, ką aš meluoju, pas mane viskas, nu, internete ne mano puslapį parašyta nuo pat pradžių. Ten parašyta mano skausmas, kaip aš bankrutavau, kritau, depresiją, gėriau, ten įstojau, mečiau. Ten viskas parašyta. O pas jūs ar parašyta? Pas jos. Manau, kad tik tai, kiek jie baigė, taip toliau. Tik pliusai. Nu ir taip toliau, va tai vyko diskusija. Jūs įsivaizduojate, kaip galim sakyti vienam sakinyje, va tai. Ir įsivaizduokite, dabar tai parodys, o mano sakymą neparodys. Ir dabar sakyti, oho, aferistas drįsta. Bet pas mane eilė žmonių, o pas jos nėra. Pas mane valanda 500 eurų, o pas jos 20 eurų. Turinys, draugai, niekada nesustokit. Aš kodėl tai kalbu? Aš visą turiu tikslą, ką aš noriu danešti. Noriu danešti, kad nereiškia nieko, ką jūs galvojate apie save. Nereiškia jokio nuomenė nieko, ką mano apie jūs. Kad jūs seni, maži, iš kaimo, besilavinimo. Čia naudinga tik tiem žmonėm, kurie apie jūs taip mano. Kai šneka jums, kad patikėtumėt, kad jūs nevykėliai, kad jūs nieko negalit, kad jums per vėlų, arba jūs per jauni, arba jūs neturit pinigų, arba pas jūs bla bla. Čia jiem naudinga, bet jumsgi tai nenaudinga. Todėl niekada nesustokit. Bet dabar klausimas, o, čia kaip aš gražiai taip į temą. Ir dabar, ir ten apie tos mokytojus, ir aš kalbu, taip sakau, aš turiu visuose gyvenimuose sferose trenerius savo, mokytojus. Tai visi šokia, vedėja, faina moteris, tarp kitko, nešim, atrodo, antrą mėnesį. Ja, kaip čia sakau, nu visuose, santykiai, mytyba, sportas, ir sakau, tu kaip visuose, sakau, tai visuose. Ir va čia turbūt laida, va todėl man uždavė šitą va, klausimą. Suprantat, draugai, ašgi noriu, kad jūs kažkur nueitume. Ne ten, kur aš jūs vedu, aš nenoriu jums niekada nepasakysiu, neturite įsilavinimą, nu tai kaip tu drįsti čia kažką daryti? Konkurentas, ne? Tai kaip aš turėčiau taip gudrai kalbėti, kad jūs neišėjtumėt iš namų. Na viskas, vat pas mane tai. Ten dar buvo vienas, aš išvengiau balsų, aš išvengiau, mane Virginijus sako, tu ten taip specialiai žiau ir aš sakau, aš negaliu susilaikyti, man jėkinga. Atėjo moteris iš, kaip traukia, ne televiziją, į apkalbas. Neklauskite mane, kada rodys laidą, aš nežinau. Kažkaip ten filmuoju jų daug, nes paskui bus dekretinės pas žurnalistė, pas tą vedėją. Ir ten kažkada rodys, nu ką žinau, kažkada. Aš pasidalinsiu.
Suras komandą mano, mes ten pasidalinsim. Gerai, ne problem. Taigi, labas, labas, kas dar prisijungia. Taigi, ir sako, pakviečiam ir bandykit padėti, va čia moteriai, kuri nori, pakelia ranką, ateikit, nu, sako, man, aš namų šeimininkė ir aš noriu daugiau pinigų. Nu, noriu nepriklausyti nuo vyrų. Nu, ir ten pradėjo iš kairės. Buvo Maldeikienė, nu, tai Maldeikienė irgi buvo, kaip jinai, Maldeikienė, jau žinot. Nu, tai visur čia dalyvauja. Nu, sako, eik dirbti tada. Nu, čia sakau, nes jeigu visą tai parodys, tai komedija. O protingam žmogui tai yra komedija. Durnam jis turėtų patikėti, ką pasakė. Vat, pavyzdžiui, protingas jūs nuėjęs patikrinęs. Pavyzdžiui, vat, Jevgenijus, jisai aparašęs apie savę aprašymę, kad jis nebaigęs 4 universitetų. Neturi papiriuko to auksinio. Ar jisai vat, manipuliuoti? Aš toks fainas, aš toks sėkmingas. Ar jis parašo skausmus, kaip jisai, kada pradėjo, kas buvo. Nesikuklina, nu, rodo tą tikrumą, tikrą. O ne tik tai, kad koks aš fainas. Nu, tik ta. Marketingas, žinot, kas yra marketingas? Jo? Tai yra parodyti tik gerą. Tik gerą. Marketing, tik gerą. Blogo ne. O blogas visada yra, visada yra. Ferraris geras, bet labai brangiai kainuoja. Nu, tai va čia tas pats. Šeima labai nuostabu, bet labai sunku. Vyras labai fainai, kai jis yra, ne? Bet labai sunku su jas sutvarkyti, ne? Arba moteris gerai, kai yra, bet labai brangiai kainuoja, nu, suprantat. Taigi, todėl principas koks labai įdomus buvo. Ir ta moteris ateina ir sako, nu, pas mane tokia situacija, aš norėčiau daugiau pinigų, taip toliau. Nu, tai ten ir klausia. Ta Maldeikienė sako, eik dirbti, ką čia, jeigu nori pinigų, eik dirbti. Gilų žmogus. Paskui ten treneris toks sėdėjo sportas, jis šiek tiek koučerį kažkokį tai baigęs, jis kažką, aš neprisimenu, ką jis pasakė, bet kažką pasiūlė, paprasčiausia pasiūlė. Paskui Vadimas sako, tai tu ateik pas mane yra ten toks kaip klubas, ten visokių yra žmonių ateina, ir tu ten gal gausi kažką informaciją, išmoksi, galbūt internetu prikiauti, jis sako, o aš internetu kai tik bandau, žinai. Manęs klausio, sako, nu, yra vienas iš variantų, tai motyvok savo vyrą, kad aš dirbtų daugiau, ir kaip atitiks tau daugiau, okei, okay, nu, toks. Ir paskui atėjo laiko koučerio, koučingo specialisto ir ten paskui psichologas. Psichologas nieko nepasakė, koučeris kaip mano tik ai sugybė atsakyti. Etika man neleidžia kažką pasakyti dabar. O tai jeigu ateitumėt pas mane į kabinetą, ohoho. Nu žmogus sėdi, tai tu ką, mamai nieko nepatarai. Sesiai, tai tu nemyli žmonių, tai tu patark. Tu nesilysk į pasąmonę, nedaug metodų, tai faktas. Giliau, bet nu kažką parodi, kaip tu dirbi. Nu, žvengiau. Aš žvengiau balsu. Ot, žvengiau. Nu, ir žinot, gina teritoriją visi. Ir supiausiai, kad aš, Vadimas, kiti sako, tai psichologai puiku, jeigu ateis kažkas ir matom, kad čia ne mūsų teritorija, mes siūsim pas jos. Bet jie nepasakė, kad siūs pas mus. Tai vat. Ir kartais galvoju, ar durni žmonės, ar jie čia... Nu, man geriau būtų tikėti, kad jie durni. Nu, tiesiog, nu, taip vat, supranta. Bet jeigu jie tai daro tyčia, labai liūdna. Labai liūdna. Ir suprantu, kad iš depresijos lietuviai neišbris. Niekad. Niekada. Kol žmonės norės kurti savo darbo vietą, kol žmonės puls kitus, šmeiš kitus, kad apgint savo darbo vietą, o ne kurs tokius mokymus, tokią pagalbą, kad dėka to eitų tik pas jos, kainągi kas nustato? Jūs galvojate, aš nustato kainą? Jūs nustatot kainą. Viskam, ką jūs turite savo gyvenime, jūs nustatot kainą, nes jūs jų mokat. Ir jeigu psichologas kainuoja 20, o Tony Robinsonas 10 tūkstančių, tai reiškia tokia kaina. Ir nustato žmonės. Nu, Tony Robinsonas šitoks numeris vienas, ten koučeris, treneris, tikrai toks nemažas žmogus. Todėl, nu, televizija visada tokia, ne, iššaukia. Gerai, teigi. Vis tik tai prie tėmus. Noriu paktyvinti jūs. Kas dabar, ne kas dabar, noriu tokį šiek tiek auditoriją tą pajusti, vat vis tiek jūsų čia beveik 200, tai aš galvoju. Noriu suformuluoti klausimą jums. Parašykite skaičių, kiek sferų tai yra skirtingų sričių, sakykime, ne, jūs turite juose trenerį. Kas yra treneris? Treneris tas, iš ko jūs mokinotės ir bandote tas sritys, tas sferas pagerinti.
Neskubėkit rašyti. Ramiai pagalvokit. Man įdomu. O aš pats paskaičiuosiu, kol jūs rašysite, kiek aš turiu. Nu, suprantam, aš kalbu šiek tiek apie mytybą, ką, bet matot, aš lėčiu daugiau tokie, ne, tai yra gyvenimo, sakykime, prasmėtas jo tikslas, aš lėčiu tai, kaip tai realizuoti savo jo planus, tikslus. Iš esmės, parodau, kad viskas mūsų rankose, ne, tokia čia motivacija, bet ne motivacija, tiesiog visada parodo pliusą, minusą, nu, toks tipažas, aš nemokinu mytybos, sporto, vairuoti automobilį, taip toliau, nu, kaip pavyzdys, ne, nu, pavyzdžiui, tai vat, parašykit skaičiuką. Mane galite irgi įskaičiuoti, bet tiesiog turite aiškiai suvokti, ką jūs iš manęs mokinatės. Nu, kažkas, gal sakys, pozityvumo, kažkas klienio požiūrio. Tiesiog, nu, gerai, kas tai tada? Tokia kaip psichologija, ne? Kitas sakys, ne, va, ten einu, darau, taiko, ką tu darai. Tai reiškia, aš kaip treneris jums jo. Bet principinis dalykas toksai, jo, kiek yra tų tokių va, trenerių, tokių žmonių, jo? Jeigu pas jūs yra trys žmonės, nu, trys mokytojai, sakykime, bet jie mokino to pačio, nu, kaip pavyzdys, ne? Tai tada rašot, kad vieną sritį treniruojat. Man domina, kiek sričių, kiek sferų jūs treniruojat. Dar kai nugu pas jūs treneris sporto salėje, okei, vienas, Evgenijus, du, pavyzdžiui, ne, ir žiūrit kokią nors ten blogerį arba blogerį apie mytybą ir va ten bandu ten, aha, trys, okei, draugai, pavarom, noriu iš jūsų aktyvumų, gerai? Tiesiog parašykite, vienas, du, trys, nulis gal, bet jeigu mane žiūrit, nu, matot, gali tik žiūrit, ar, pavyzdžiui, alų geriat, bet, nu, manau, kad geriausia ne. Bet tada vienas, gal nulis. O aš pagalvosiu, kiek aš turiu, gerai? O jūs prašau, parašykite, vis tik tai, jei pamatysite, iš tikrųjų, nu, visgi tokį kontekstą niekada negalvojate, pamatysite, kaip savim yra realiai, kuom didžiuotis, arba ne. O, aš iš nieko nesimokinu. Tai ką, tobulas esi? Toks protingas, viską žinai? Ane? Gerai, aš tada irgi pagalvoju. Mhm. Gerai, žiūriu jūs. O, aktyvus, super. Taip, 2, 1, 2, 2, 3. 3, super. O, nu, kokie pas mane, ką? Auditorija. Ot. O čia tai auditorija. Čia ne šiaip sau. Tu durnius, tu pats durnius. O čia tai suprantu žmonės. Kur jūs visi? Aš noriu jūs matyti, kur nors šalia savęs. Kur jūs visi? O, geras. Marius 4. Nu, geras. Nu, aš irgi savo skaičiuosiu. Maždaug taip. Vilius 4. Ne, pagal sritys, jo, pagal sritys, Vilma, jo, ne kiek to skaičių žmonių, bet būtinai sritys tos. Aš irgi galvoju, pas mane, pažiūrė, yra verslo sritys, iš ko aš mokinuosi, ir yra tokia kaip, nu, kaip tas toks asmenybės didinimas, bet ne tos kaip treniravimas, o ton, ten daugiau tokio kaip, tarkim, kaip, nu, sakykime, kaip masto miliardierius, arba kaip gyvena miliardierius, jo kažkas, bet čia ne verslo, kaip skaičiuoti, kaip daryti, kaip motyvi, nu, tokie va dalykai, ne, kontrolė, ne, ten, jo, analizė, čia kitaip. Ok, nesinardu trečią, gerai. Julia 5 neturi, wow, Simka 5 irgi turi, geras. Nu, turi daug laiko, kaip aš. Žana 5. Ok, bet čia sritis. Neringa 6. Daug, gal 10. Ne, sričių taip labai daug. Nu, žinokit, neturėsi tiek sričių. Tiesiog nepajėgsi. Tiesiog galbūt jūs žiūrit žmonių. 10. Jo? O, Mindaugas parašė 0. Bet mane ten irgi nesimokinat. Nu, vis tiek, ne? 10. Gerai, reiškia, nu, ok. Knygą galima skaityti kaip trenerį. Manau, kad taip. Manau, kad taip. Manau, 7-4 tikslinu, ok. Gerai, galbūt ne visi išgirdo manęs, gal aš nelabai aiškiai pasakiau, taip suprantamai, ne, tai dar kartą, tai yra sritis, kurios įslavino savyje. Tų sričių nelabai gali būti 10. Nu, tai būtų labai jau čia toks, žinot, kaip mokintis virti arbatą, kaip mokintis daryti kavą, nu, žinot, labai toks, nu, maistas, kūnas, darbas, realizacija, savo psichologija, ne, kas sakykime, ne, nu, tokių tų sričių nėra daug. Jūs gal 5, 6, gal ten kažkiek, bet
Gerai. Ok, aš tiesiog norėjau, kad jūs suprastumėt, kokia jūs jėga, kad pas jūs neišvengiamai jūs ateisit kažkur, bet tiesiog vieniem reikia metų, kitam pusmečio, kitam gal 5. Aš jiems kaip tik kalbėjau su vienu žmogumi irgi vat, iš JAV, kad aš prisiminiau tokią situaciją, kur man reikėjo 5 žmonių metų, kad vat, paleisti pasąmonį žmogų. 5 metų. 5 metų. Nu, aišku, aš ten nejau, ten kažkur kas griovė, bet vat, pasąmonės idėja. Darbas su savimi. Pavyzdžiui, skurdo. Jo, skurdo tas toksai galbūt pasiūstas skurdas, pavyzdžiui, jumise ten tonna. Ir jūs jie valot, ne? Jo 500 kg, dar valot. Nu, būna tai. Duokit savo laiko. Nu, mes nežinome, kiekgi to yra. Bet faktas, kad galima nueiti. Gerai, žiūrim, ką aš turiu. Aš turiu verslo biznio. Tai yra tokia kaip ten analizė, skaičiavimai, tokie, ne skaičiai, nes aš nu, nedirbu su skaičiais, ne, taip kaip buhalteris. Toliau mokinuosi, čia aš neskaičiuoju iš kiek žmonių, nes pirmam tai yra, skaitykime, nu, gal, manau, galbūt vienas žmogus. Antras punktas, tai aš mokinuosi galbūt kaip didinti plėsti savo asmenybės mastą. Tai, sakykime, tas mąstymas, kaip tie žmonės, tai toks kaip antras rytis. Toliau, tai yra sportas, tai yra mityba, 4 rytis. Penkta, labai man labai rūpima ir aš ilgai mokinuosiu tą, tai yra kaip sukurtas sureakcijas mūsų pasaulis, istoriniai faktai, iškraipimai istoriniai, melas, kurį mūsų manipuliuoja ir taip toliau, kaip mums įteiginėja, kaip mūsų verčia tikėti. Vakar 4 studijavau Lietuvos konstituciją. Aš, pavyzdžiui, duosiu žomeną, kad institucija yra, pavyzdžiui, žmonės, piliečiai ir asmenys. Ir jie visi yra 3 skirtingi. Tai ne tas pats žmogus. Ir piliečiai turi vienas teisės, žmonės kitas ir asmenys 3. Ir čia reikėtų romėnų teisę jums pastudijuoti. Ir tai yra labai rimti dalykai. Ir jeigu jūs to nežinot, jūs nevado savo gyvenimą, vado kažkas jūs. Ir tai yra rimti labai dalykai. Tai va čia 5, ką aš tuneruojusi. Ir galbūt 6 galima būtų pritemti iš to, kaip, bet labai mažai, čia šitaip gal pritimpinėjo, bet man tai domina ir labai sunku rasti geros informacijos, tai yra apie mūsų pasąmonę, apie tą, sakykime, tą tikrą tokį dvasingumą, apie tą dievą, apie tą tokį nematomą pusę, sakykime. Bet čia šitaip pritempiu, bet man tai domina, labai sunku rasti. Jo, norėjau skristi į Indiją, bet nu, kažkaip nesusidėliojo. Norėjau skristi į Indiją 2 savaitėm, balandžio mėnesį, bet nežinau, kažkaip ne taip, kažkaip tai vat neskrysiu. Nu, aišku, tai Indijoje ten dvasingumo ne kažką, bet išsivalyti galvą, smegenis, kažkokį pamatytą kitą pasaulį, manau, reikia. Taigi, ok, dabar, prie ko aš esu vidu, nu, turėčiau vest, ne, per laidą, ar tai padėjo tapti, kas aš esu? 100%. Tik tai ir padėjo, dabar įdėmiai, jokio žodžio žaismo. Jums, jeigu jūs nesimokinat, aš labai dabar svarbų dalyką pasakau, jūs turit gilį labai suprasti. Jeigu jūs nesimokinat, tai yra nevaldot savęs, savo progreso, tada visa tai, kas su jumis atsitinka, padaro jūs tokius, kokie jūs esat. Bet jeigu jūs turite 2, 3, 4, 1 trenerį, ten 10, koks skirtumas, ne? Jūs juos turite ir jūs jų mokinatės, tada jūs tampat esą tokie, kokie norit. Jūs jaučia skirtumą? Tai yra jau ne auka. Pirmas tai yra toksai, nu, mane taip suformavo, taip yra, taip priimta. Daugybė dalykų yra tik susitariniai. Yra geri susitarimai. Mandagumas, ta, ne, praleisti moterį galbūt nėra taisyklių, ne, bet yra faini. Bet yra kiti kvailiai, kad mėsą valgyti reikia būtina, kitaip ir nenumirsi, ten nepagimdysi ir dar kažką, bet yra susitarimas, tai nėra jokių faktinių įrodymų. Ir toks priimtas nuostata, bet jeigu paklaus to žmogaus, o kodėl tu manai, tu galim pasakyti elementus, kurie ten jis nieko nežinus, o tai visi valgo, tai reiškia, jis patikėjus, nu, toks susitarimas jo aplinkoje, o ne analizė giliai. Todėl pirma, kuris žmogus, kuris auka ir bus visada auka ir mirs kaip auka, tai yra tas, kuris formuoja tas, kas įvyksta ir sako, nu, vat aš toks esu, nes tai buvo. Jūs, išskyrus vieną žmogų, kuris parašė 0, bet aš manau, kad jis ten bairės gal, nežinau, nes vis tiek mane žiūri, tai jis vis tiek masto, tai jis mastantis žmogus. Ir visi jūs esate dabar tokie, kokie norite būti, nes jūs mokinatės iš kitų.
Jūs jau esat savo gyvenimo likimo kalviai. Jeigu jums nepatinka, kaip jūs gyvenate, tai reikia dar kitokių žinių, gal reikia laikas paleisti, gal tą patį manę, gal reikės viskas, nebežiūriu, un laikas, ir gal reikia ieškoti kitokių žinių, galbūt. Jeigu tarkim jūs su manimi 3 metai ir nėra progreso, keiskit, keiskit. Pranat, nes, nu, aišku, su manimi reikia daryti, analizuoti, ne šiaip malonu pašnekėti. Vat prie ko aš vedu, tai kad 100% aš esu dabar ir moku tai būtent dėka tų žmonių. Prieš tai, kaip aš gyvenau, nu, kažkaip. Nu, tėtis ten, mama, mokino, bet tai nebuvo mano sąmoningas toksai, kad aš noriu mokintis iš tėčio, aš noriu mokintis iš mamos, aš žiūriu, stebiu. Ne, tiesiog tai būdavo automatas, tiesiog, nu, taip įvyko. Gyvenai tarp gerai, blogai. Pataikiai, nepataikiai, sėkmė, nesėkmė, tiesiog, nu, va, taip įvykdavo. Mokinaisi iš tos skaudžios patirties. Dabar aš tos skaudžios patirties išvengiu 99%. Kodėl? Nes aš turiu kitus žmonės, kitus mokytus, kurie tą patirtį praėjo, jie pergyveno, dar plus, labai šitas dalykas svarbus. Jie turi turėti prigimtinį talentą mokinti žmonės. Ir todėl aš noriu išėjti iš mokymo sistemos, vis mažiau vesti, ir kodėl tos laidos, ir kodėl gyvų nevedu, ir taip toliau, nu, kartais nuvažiuoju. Toks kaip experience'as, nes man tai gerai gaunas. Kodėl? Nes rinka užpildyta. Nu, jeigu net LRT ar kitose, ar ten, kaip atrinkti ten, reiškia, tą trenerį, kaip neapsigauti, ten psichologą, dar koučerį tą. Tas koučeris, kodėl koučeris? Treneris. Kouč yra treneris. Kodėl koučeris? Kalbininkai leido, nu, keista. Bet lietuvių kalba, nu, graži, turtinga, tai kokia, kodėl nekalbėti, kaip yra. Todėl rinka perpildyta, suprantat, ir kai aš matau, ar aš noriu pats nuėti pabandyti, sakau, komandai, davai, suorganizuojamės, nuėdami tos pažiūrėti, ten direktoriai, tokie solidus dėdės, tetos, jo, ten švyturys, didelių kompanijų, ten Kalnapilis, Bytė, ten visokios korporacijos, ir jie ateina, veda mokymus, todėl, kad jie ką, vadovai, tai bet tu turi būti prigimtinis treneris, tai tu turi turėti natūrą, tu turi turėti talentą, tu turi tą augdyti save gebėjimą treniruoti žmogų, tu turi su tom dirbti, tai turi būti tavo darbas. Ką mane gali išmokinti direktorius ir marketingo skyriaus vadovas? Ką jis gali man išmokinti? Laiką išvaistyti, paplepėti, papasakoti istorijas, kaip jis sprendžia, bet tai, nu, tai ne metodika, tai turi būti metodologija. Nu, tas paskas vairuotojas, kuris moka, nu, dabar, vat, aš, arba, nu, aš tai gal biškai mokėčiau sukurti. Bet žiūrėkit. koks dalykas. Nu, tai jūs mokat vairuoti visi. Nu, aš beveik garantuotas, ne, visi. Ar jūs galite išmokinti žmogų, kuris nemoka visiškai nulis? Jūs sakysit, nu, tai sėsk, jūs nežinot kaip. Bet jūs galite labai daug papasakoti. Žinot istoriją, kai buvo, aš važiavau ir degė raudoną, ir aš taip vos spėjau sustoti. Va tai jie daro, pasako istorijas, kuris neturi jokio, nieko. Net, žinot, vienas jau miliardierius irgi ištrolino, oi, kaip nepatiks, kas bus baigęs iš esančio, arba kas nors, kas pamatys video, kaip tas, nu tas, blemba, užkrito man. Nu kur, keisus, jo keisas tai yra kaip gyvenimo, tokio kito žmogaus, sėkmingo žmogaus, didelio žmogaus, ten sėkmės istorija, kaip jis ėjo prie to. Tai jie, nu kai tas vadinasi dabar labai populiarus, tas, nu, kaip universitetai tokie, bet jie tokie kaip biznio lavinimai, blemba, padėkit man, parašykit. Kaip jie vadinasi? Nu toks jau ten brangus, ten tie kursai jau praeini, ten jau vadovams ir taip toliau. Laukit, pažiūrėsiu, gal kažką žino, ne. Nu, čia. Taigi, gerai, nesvarbu, bet esmė tame, kad, sako, aš nesuprantu, miliardierius, kuris pastatė 2 miliardų vertės banką, ne lietuvis, sako, aš nesuprantu, ko jūs ten atmokintis. Jūs ten kiekvieną dieną analizuojat ir diskutuojat apie svetimų žmonių, sėkmingų žmonių keisus, tai yra tos, nu, kaip portfolio ten. Vat, matu, gyvenimas yra kitoks, jis yra realus, vat kitoks, ir todėl reikia turėti biznio trenerį, sveikatos trenerį, taip toliau, nes trenerį, kuris ne šiaip ateina kažkoks ten talentas, bėga 100 km. Sakai, tai bėg. Todėl reikia paralelę metodą naudokit visada, vat kaip atrinkti, kiek supranta, kaip sudėtinga, vat dabar išmokinti reikėtų žmogų vairuoti, nuo ko pradėti, ką daryti,
Bet jūs papasakot, gali daug, visokių istorijų, kaip jūs važiavot su kokiam sportiniam sedanai, džipais, kaip jūs du. Ir jūs taip pat įnate ant scenos, įsivaizduokit, pasakot, kaip jūs vairavot, kaip jūs išmokot. Mano patirtys vairuotojo 5 metai. Per 5 metus aš supratau, kad kai slidų reikia stabdyti iš anksto. Ir visi klauso, wow, tai va tą patį pasakoja. Direktoriai, vadovai tą patį, va mes ten kaip kūrėm tą personalo skyrių ir va ten susidūrėm su to ir supratom. Tai istorija. Tai negyva. Tai istorija. Tai nieko neduoda. Tai ne metodologija. Ne metodologija. Supranta? Tai labai sunku būti netokiu, kurti metodologijas, kaip daeiti iki tobulų santykių, tobulo biznio supratimo. Būti neklystančiu. Nes tu supranti, apie ką tu kalbi. Tu žinai, ką, kaip veikia tai. Tu nuspėjai ateitį, nemalonį ateitį daugiamų žmonių. Pasakau, nu, tai jeigu tu taip darysi, tu bankrutosi. Nu, negali, tu turi daryti, ką aš sakau. Man, todėl, va, čia, kad metodalu yra žingsnį, yra sistema. Ir tarp kitko, jūs irgi žinote labai daug dalykų. Nu, primityviai pasakysiu, kaip iškepti blynus. Nu, aš, pavyzdžiui, nežinau, ką pradžią reikia, jo? Bet, nu, turbūt, pavyzdžiui, aš ten... O ko reikia iš tikrųjų? Nu, žinau, kad reikia miltų... Ten suplak, ne, pavyzdžiui, ir paskui ten keptuvė. Ai, nu va, pavyzdžiui, aliejus reikia keptuvės. Jūs nežinot tą procesą. Ir dedat, ir priteigiat. Vat kodėl blogai? O palikot va tokį mažą dalyką, ne? Vat reikėjo aliejus. Man to dar reikia, ne? Tai ir vat gyvenime taip. Jūs kūrėt santykius, ten kažką neįdėjot ir jiems viskas. Jūs kažką neištobulinot, neįsiaiškinot, nesukoregavot, nesupratot viens kitą. Darot biznį, verslą, kažkada, op, karjerą, op, naują gyvenimą kūrėt, op, trūksta. A jų ne vienas, gyvenimas per daug spalvingas. Vienat, nu, bandau kažkaip donešti, palaukit, man čia kažką rašo. Taip, okei, okay. Privat, todėl... Todėl, žinot, aš iš dalies ramus, nes aš žinau, kad aš nueisiu, kur aš noriu nueiti. Aš dar daugiau ramus dėl jūsų, nes aš jūsų galiu nuvesti ten, kur jūs norit nueiti. Nu, bet niekada nieko neprašysiu, nemaldausiu ir netemsiu. Žinot, kaip būna, kaip ten palako, sako, kiekvienas moters gyvenimo tikslas padaryti vyrą laimingą. Kur tas nelaimingas nesislėptų? Tai reiškia, nu, tu būsi laimingas pas mane, nu, taip, vaizdžiai, ne? Tai va, todėl ne, čia turit belsis, turit taip patys norėti, taip toliau. Šiandien kaip tik kalbėjau, atpietaudami, kalbėjau apie tai, sako, kad labai pasikeitė gyvenimas, pasikeitė aplinka ir pas mane dabar mano gyvenimą ateina tie žmonės, kurie patys nori, man reikia jų pušinti, man reikia sakyti, nu padaryk, nu prašau, nu kodėl tu nepadaryk, kaip aš sakau. Jie ateina, sako, daug darbo, daug, davai, va, aš galiu atgal duoti labai daug. Aš supratau, kad nenoriu daugiau duoti, maitinti, ten energetiškai visai padėti žmonėm, tie, kurie nenori, kuris reikia stumti. Va, tai jeigu jūs norite, sako, taip, aš galiu norėti tokį vakarą daryti. Aš noriu labai daug. Prašykite mums tiesiai, duosim ką daryti. Nu, turim ką duoti, kad ir uždirbtumėt, ir auktumėt, ir taip toliau. Na, čia tokia gyvenimo tema. Neringa, Danielius, Judita, Rytis, Inga ir kiti, ačiū už pasidalinimus. Gražina, Regimentas, Tomas, Olga, Jeva ir kiti, ačiū už laikus. Super. Jėga. Fainai. Taip, okei, okay. Žiūrim, kokiu tar klausimu turim. Ne? Čia kas, ai, aš tu parašė numeris, vienas Evgenijas. Na, turėtų būti fainai. Ačiū, kad užtaginat. Va čia fainai. Taip. Diana rašo, kaip skaičiuoti iš mokyklą esi? Ir plus 2 gal. Nu, tai ką, iš mokyklą, nu, taigi čia vis tiek aš kaip būtų vedu, tai vat ir gaunasi. Taip, aš iš mokyklą iš tikrųjų mes gal skirsime į 2 dalis, nes ten yra toks ir įvedas į gyvenimą, ir koncepcija, ir pamatas, ir labai daug. Mes gal kažkaip padarysim kitaip. Tomas Miliška klausė, ar čia sako... Ar nemanai, kad visgi daug lemia kažkas iš viršaus, koks bus tavo kelias? Vieniems lengvai viskas gaunasi ir gyvenimas tik į kaifą, kiti mokosi plūšą ir bando suprasti viską ir galų gale per visą gyvenimą pasiekė tik biškį to, ko norėjo. Turiu atsakymą labai logišką ir paprastą, bet labai, bet per trumpą laiką neatsakysiu. Jis iš tikrųjų logiškas, paprastas,
Ir bet reikia laiko. Mane visą komandą barą, kai aš užtisiu, nes kai būna pusantros valandos, jau paskui dėmesys, ar jūs pavarsat nuo turinio. Pažiūriu dar kokių, gal atsakysiu. Nu jo, čia vat Neringa rašo, konstituciją nustebino turinys. Taip, visos konstitucijos parašytos pagal vieną modelį. Bazinis tai yra romėnų teisė. Kristina, ar žinkite tokių klausimų ne čia, o į privatą? Jūs turit gauti atsakymą. Nežinau, gal nuėjo kažkur tai kitur. Nu, čia žinot, internetas. Čia pas mus buvo kokius 3 mėnesius. Iš mokyklos page'as, tas Facebook'as buvo, parodė, kad 20 yra neperskaitučių žinučių, o jų nesimato, nerodo, nu, vat neaišku. Taip. Iš mokyklo viena. NBA, va, Karolis parašė, NBA, taip, vat aš NBA sakiau, kad NBA, va, tos keisus, tos portfolio, tos istorijos gyvenimo žmonių, ne, analizuoja, aš tiesiog, nu, kažkokia beprasmybė. NBA, taip, Jeva irgi parašė, teisingai. Arvidas, gerai, vat, kadangi Arvidas nori dar, tai gerai, turėsiu bent vieną, sako, aš kaip sakau, bent vieną žiūrovą turėk, jau gerai. Gerai, tai aš tomu atsakysiu. Ar yra vis tik tai, žiūrėkite, nu, aš šiaip toksai tikiu viskom. Nu, iš tikrųjų viskom tikiu. Aš tikiu ir karmą, ir reinkarnaciniais dalykais, nes aš turėjau daug mistinių patirčių, daugybę mistinių patirčių, kur, nu, tokių dalykų negali paaiškinti niekas. Tiesiog aš turėjau daug tokių, jūs nesivaizduojat. Kuris joks mokslininkas negalėtų paaiškinti, bet yra sudėtinga, kai tu gali 10 žmonių susėsti ir matyti tą patį, nesusitarus. Tai kas, telepatija, kas, nu, tiesiog yra daugybė dalykų, kur aš matydavau, kad žmogus jis susirašo ir aš susirašau. Ir jis pasakau, mes vieno, nu kaip taip, nesvetimi žmonės man. Tai nėra kažkaip mano ten brolis ar sesė, ne? Ir daugybė tokių dalykų, pagijimų, nu, visokių lygų per labai trumpą laiką, visokių, nu, tiesiog energetinių ten, nu, tiesiog, nu, šimtai tūkstančiai dalykų. Tai, aišku, mane labai, labai sutrūkdė man būti adekvačių, subalansuotų mane, tai aš galvoju, kad yra tas lypi kažkoks atsakymas tenai, vien ten. Ir aš va tokį klausimą irgi pražiūrėjau, kaip Tomas Mėlėško, ne, kad galbūt čia iš tikrųjų karma, ir kokia aš būsiu, aš čia nieko nepadarysiu. Kai mano tėtis sako, fatalizmas, o sako, aš tikiu fatalizmu, tai kas bus, tas bus. Nu, sakykime, toks dvasinis dalykas, nors nesakyčiau, kad jis ten nei bažnyčia eina, nei tai niekur, ne. Tai galbūt tai kaip, bet tame jaučiu tokia kaip ir tokia kažkokia tai, nu, tokia irgi aukos sindromo, kad dabar tai kaip dabar. Tai dabar. Ir pradėti iškoti atsakymą, o atsakymas visada rasime, kokius tik norit, patogius, nepatogius, ką iškosi tą rasi. Ir jis patogu, kad, ai, nu tai žinai, praeitam gyvenim buvai galbūt blogas. Visada aš keista, kad gadėdavau iš tų žmonių, kuriem būdavo patogu, kad taip aš manyčiau. Kažkas sako, nu, ne milijonierius, nu, matyt, praeitam gyvenime, tai ten daug pinigų turėjai, išvaistėjai, va, dabar kintiek. Nenoriu. Paskui, kai pradėjau mokinti žmonės, labai daug girdėjau iš to, kad tu turi būti guru, tu turi mokinti, tu neturi nieko savo, tu nereikia nieko, ne šeimos, nieko, ten girdėjau tokių, nu, kažkai nesąmonė, nesažiningai. Nu, ir tokių daug tokių dalykų, visokių pasiteisinimų, žinot, tokių paaiškinimų, kodėl, bet niekada nebuvo tokio supratimo, dėl ko. Ir jeigu taip eiti dabar, kai Tomas uždavė klausimą, tai jeigu įti dvasinį tokią plotmę, tai dabar jie paliksim šiek tiek šonę, paimam paprastai. Įmam paprastai, jeigu jūs mažiukas ten pusę metų pataikytumėte tai bežionių, irštvar, kaip čia pasakyti, ne, bežionių aplinką, jūs išauktumėte bežioniukas. Nu, ar bežioniukė, nežinau, ar taip sakoma, jo. Bežioniukas, tiesiog nemokėtumėt kalbėti, šokinėtumėt, valgyt bananus ir viskas. Jeigu vilko, jo. Mes turim tokių vat, mauglio tas, ne, ten kiti sako, mauglio sindromus ir taip toliau, nes jeigu vaikas iki 5 metų, ten sako, neišmoksta, nu taip sako, jo, tai yra toksai, išmoka kalbėti, nors aš jau precedentų yra, kad išmoko, bet iki 5 metų, jis paskui negali ir taip toliau, ten viskas formuojasi tam tikrų laikų. Nu, statistiškai taip. Taigi tada reiškia, mūsų formuoja aplinka. Tai dabar reiškia, mes gyvenam tokį gyvenimą, kurį mums suformavo vertybės, tikslų, svajonės, leisti savo pasiekti.
baimės, įsitikinimus, programas, nuostatas, vertybės, gėri, blogio savoką. Formavo aplinka. Aplinka ne tik tai mama ar tėtis, kurie myli. Tai yra televizorius, tai yra darželis, tai yra mokykla, tai yra kiemas, tai yra kaimynai, tai yra tėvų draugai ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir jie suformuoja mus. Ir kaip suformuoja mus, tokie mes ir esam. Tai be abejo, čia jau atsiranda tokių daug niuansų, kur mes jau turime, ačiū Dievui, jau patirtį tą turime ir turime protingesnį. Dabar aš čia savo taiko mokindami žmonės, nes jau buvo tos žydrosios amerikietiškos svajonės, kaip vaikam vertas, nevertas, padarė gero, nepadarė, to sėkmingas, to pavyks, tu ten, ir dabar kartą sėdi ten socialinių parazitų, kuriem jau dabar ten kempinkė, ir jie pas mamą gyvena ir gauna socialinės išmokas, nes jisai tikėjo, kad ten viskas pavyks, bet kaip, ką daryti, jisai nesimokino. Ir dabar vėl pas mus to pati grėsmė, nes mes vis tik tai atsiliekam. Ir pas mus dabar grėsmė irgi Uberių, Huberių, startuperių kartą auga. Ir jaunimas sako, milenialai ten vadina save, ne, o tokių protingų žodžių. Ko aš čia dirbsiu, aš čia kursiu, aš kurėjęs, kurėjau kartą, taip toliau. Polikis geras. Bet tik tai nerealus treneris, kuris galingas, supranta visą, kaip veikia ir psichika, ir psichologija, ir sąmonė, ir dvasingumas, ir dievas, ir biologija, ir visi dalykai. Jis gali suprasti, kur tai gali nuvesti. Nes labai lengva, o pas mus taip, arba tai yra briedas, iš to tap kitko, iš tos pačios LRT laidos, iš psichologo, kuris sėdėjo ir per visą laiką pastarus valandus tik vieną ranką taip judino, nes nu ant tiek susikaupsis, kad jam reikėtų, nežinau, pamedituoti, gal nuvažiuoti. Ir jis sakė, tikslai blogai turė, tikslų geriau neturėkit. Tai kai jis eina turbūt į tūliką pasitai poreikis. O kaip jis ateina laidakas? Netikslas. Nu, tiesiog, nu, per minutės, nežinau, per minutės, kaip ten sako, suvartyčiau žmogų. Per minutę. Aš dar čia keletą klausimų, nežinau, ką atsakyti. Liūdna, aišku. Tai va, todėl mūsų formuoja aplinka. Minusas tai, kad dabar kokius esate, suformavo aplinką. Pliusas to reiškia, jūs galite pakeisti aplinką ir pasikeisite jūs. Dabar aplinka kalta, nu tai, bet tai kurkit kitą aplinką. Dabar tas, va, tas dvasinis, ezoterinis, nu jis toks, žinot, aš daug atsakymų radęs. Bet dabar aš tokio irgi dilemai, iš tikrųjų, atvirai pasakysiu, dilemai, kiek procentų yra to dvasingumo, to iš tikrųjų, aš 100% tikiu reinkarnaciją, kad mes gyvenam ne vieną gyvenimą, nes pats turiu brolius dvinukus ir kiek jie skirtingi, ne, nors ta aplinka ta pati ūkdė mūsų. Jo, ne tai, kad nuo manęs, bet jie netarpusavį yra visiškai skirtingi, visiškai absoliučiai skirtingi žmonės. Suprantat, ir vis tik tai nežinau, kiek įtakoja va, tas va, praeitį gyvenimą, ta reinkarnacinė patirtys, nes nu, paprastai, jeigu kažkas sakys nesąmonė, brėdas, mus tik aplinka, nu, tai tada pasakykit tokį dalyką, o kaip gali būti kompozitoriai 4 metų 5, o kaip gali 13 metų vaikas mokėti 30 kalbų, kurių niekada nesimokino, niekur nežinojo. Kaip gali vaikai prisiminti, nu, treliai, kurios ten nužudė praeitam gyvenime, tai nu, yra faktai, nu, tai, nu, toškai, nu, galit nuvažiuoti, pabendrauti su tai žmonėm, pakomunikuoti, susipažinti, tai yra, nu, realiai, tos talentus, telepatijas, visokius dalykus ir taip toliau, nu, daug visokių dalykų. Taip, tai nenaudinga, kad mes tam suprastume, todėl yra daug labai tokių mokslininkų, kurie čia brėda, čia nesąmonė ir taip toliau. Bet jums reikia įsitikinti patiems, jeigu jums reikia to. Arba patikėti. Nu, manim patikėti kažkom, kas patogu, čia ne problema, aš nesakau manim tikėti. Todėl nu, aš kai tikrinu visą tai, aš kai domėjusi, aš kaip visur landžiu ir man reikia turi būti aišku, aš turiu tai aiškiai suprasti, aš turiu tai įsitikinti, nepatikėti. Man dabar tik dilema nuspręsti kokį įtaką. Aš iš tikrųjų padaręs tokį subalansuotą sprendimą, kad mes 30% gaunam, 30% gaunam praeities, nenumaldomai jinai mūsų įtakoja. Ir tai yra visokie ir potraukiai, ir polinkiai, ir talentai, ir problemos. Nėra tik tai gerai, kažkodėl galvojasi, kad praeitam gyvenime visi karaliai buvo. Gal bomžas buvai, tai dabar bus sunku. Nes bomžas, pripratai gyventi, taip vat. Valgyt supilyjusią duoną ir gerai. Ir gal, ko aš nieko nenoriu. 30% tai yra ta mūsų biologija, kūnas. Kūnas, tai yra tėvai. Mes jūs gavom irgi ne šiaip savo, bet tai yra biologija, vis tiek nulėmė, kiek tu turi energijos, taip toliau, tai vis tik tai biologija. Ir 30% tai, ką mes
Čia patiriam šiame gyvenime. Nu, šiame gyvenime. Patys, o jau patys. O maži nesirinkam, nu, taip yra. O po to mes jau renkiamės patys. O dabar kam nėra čia 5 metrų ar 10, jūs negalite skūstis, kad, o, aplinka, jūs jau pasirinkat patys. Tai vat, tokias į 3 dalys aš padalinu visada. Na, jau 3 dalys, tai 3 procentų, vat kažkas tokio, kodėl man gaunasi lengvai, kodėl išeina, aš tu niekada nesimokinau, dar, kai būna kiti ten gimsta, dainuoja. Nu, kažkas sakys, čia suformuota, nu, alio, Bethovenas, Mozartas, kas tai per talentai, kokie vaikas ten, kažkvienas kurčias, kitas ten dar, nu, kaip? Kaip parašyti kažką, kaip, ką, gaut klausą, nes toks gimiai? Nu, gal, nežinau, aš niekada 100 procentų nesakoniu. Todėl, ką, praeities mes nepakeisim, praeitų gyvenimą nepakeisim, tai reikia tik suprast save. Negalima numesti viską. Nu, va, matai, aš kiek nebandau, nu, tai gal reikia tau 13 kartų bankrutuoti ir bus 14 kompanija Apple ar Google. Galimas variantas, galimas. Paskui, ką, aplinka, nu, tai ką aš galiu padaryti, neturiu normalių draugų, taip toliau. Tai šliaušk link normalių draugų. Važiuok, skrisk, emigruok, adaptuokis, dar kažką daryk. Logiškai, kūnas. Nu, galit irgi takoti. Bus mylė genetika. Nu, keiskit tą genetiką. Sportuokit, tai bus sunku, žiauriai. O ką jūs galvojat, kas lengva? Lengva yra degraduoti. Kaip mane vaikai vieną kartą klausė kažkur tai, kad kodėl, sako, kaip nesiseka, tai lengva, a kai sekasi sunku. Sako, nes kai tu augi kili laiptais, o kai degraduoji, leidysi liftu. Tai va, čia toks. Okei. Okay. Taip. Agnė, Agnytė. Ar nuliojate pavydėjo savo žodžius negatyvius? Taip, jeigu aš jaučiu, kad aš pikau, buvo piktis, buvo kažkoks, nu, tiesiog, kad aš tai sakau ne tam, kad jūs pajustumėt, nu, kad suprastumėt, ką aš turiu minį, o tose žodžiuose energetikoje buvo, tai be abejo, bet, nu, senai tai dariau. Senai. Kodėl, pasakysiu. Duosiu pavyzdį. Nu, čia iš mokyklėtė tikiuo senai jau. Tai žino tokį dalyką, nors aš ten taip pasakoju. Nu, žiūrėkite, galima sakyti taip. Galima sakyti myliu. Ir tame bus labai daug meilės. Galima sakyti myliu, myliu. Na. Ką įdedam mes tenai? Ką įdedam? Bet taip, čia nu geras. Arvidas užduoda klausimą, ar verta paukoti sveikatą dėl svajonės? Svajonė gali būti bele kokia. Nu, čia bele kokia, turbūt bet kokia, jo. Nu, žiūrėkite, aš vat skaičiau verslus žinias, bet nepaėmė tą laikraštį, norėjau čia atvežti irgi duoti paskaityti. Ten yra taksi, kaip ne Uberis, yra kitas, taksifi. Ir ten lietuvių kilmės, bet išaugo Rusijoje, pats dabar jis, man atrodo, Amerikoje gyvena. Ai, Londone gyvena. Jis turi ten ir ofisą, man atrodo, kažkur Lietuvoje turi. Green Hall, man atrodo. Nu, jų apyvartą dabar 1 milijardas eurų per metus buvo. Aiškas, ten labai, nu, didelio, kaip Uber, žinai. Pasidomėsit. Ir jis sako, aš ateinu į ofisą 8 ryto ir išeinu 22, sako. Ir aš nesuprantu, ką reiškia ten subalansuoti, nesubalansuoti, sako, nu, tu negali turėti visko. Ir, suprantat, nu, aš sakau, kad tu gali turėti viską, bet tu auksi lėčiau. Suprantat? Tu nenaudosi nieko kažko kito, vien šitam. Tu gali turėti viską. Todėl aukoti nereikia, bet jūs auksit, nu, galit neaukoti nei santykių, nei sveikatos, nei polsi nieko, bet jūs auksit labai lėtai. Dabar klausimas, ką daryti? O nežinau. Aš siūlau taip, išnaudoti duotybę, kas yra. Jeigu pas jūs nėra ten 3 vaikų, ten, žinau, žmonos, arba yra žmona, bet nėra vaikų, arba yra 2 vaikai, bet nėra 5, tai išnaudokite, įsivaizduokit pas jūs 6 vaikai. Dar kažkas. Manot, kad mes turim berybį, kiek energijos, tą skaičių, ten, taip toliau. Berybį. Yra žmonės, kurie valdo milijardines kompanijas, yra, kurie turi ten, nežinau, 10 vaikų, jie spėja, jie gyvena. O yra tokių, žinot, ypač jaunimo, kur dieve mano, aš nieko nespėjau. O tai ką, tu pas tėvus gimeni ir tu nespėjai. Reiškia, vis tik tai pirmiausiai tokį klausimą reikia atsakyti savo. Prantat? Pirmiausia atsakyti. O toliau jūsų pasirinkimas. Ar jūs norite aukoti ten sveikatą, ten nesportuoti, nes norite daug dirbti. Kodėl ne? Bet dažniausiai paskui žmonės gailėsi to. Gailėsi. Nes tada reikės aukoti biznį arba santykių sveikatai gerai. Arba aukoti sveikatą dėl santykių. Suprant, reikės tai vytis. Todėl, nu, balansas. Būna balansas toksai. Pavyzdžiui, aš mėgstu visada dirbti.
Aš nelabai mėgstu šeštadienio sekmadienio, netgi nelabai, nu, iš vis nemėgstu. Man tas ciklas nepatinka. Aš galiu ilsėtis pirmadienį, antradienį, o dirbti šeštadienį, sekmadienį. Tiesiog aš kažkaip vat, mėgstu taip be to ciklų gyventi, priimti. Nu, bet kodėl blogai? Fainai, savaitgalis, palsėjai, pabuvai. Taigi smagu. Tai va čia toks kaip balansas, tų 5 dienų, kiek jūs dirbot. Jo, suprantat. Ieškokit savo balanso, kaip jums. Ir nereikės nieko aukoti. Jums tai nebus aukanius, tai bus normalu. Gal jūs dirbat 2 mėnesius, paskui ilsitės 3 dienas. Gal jūs dirbat 3 dienas, ilsitės 1 dieną. Nu, suprantat, ne? Todėl tas aukojimas tik tada, kada pas jūs yra disbalansas, nesuprantat, kaip atstatyti. Ir kaip jūs atstatot, tada jūs nu, viską turit, bet auksit greičiau. Galit paaukoti, kaip sako sveikatą, greitai šau. Bet po to, nu, žinot, sunkiai baigsis, kaip Steve Jobsui. Man vėžiu susirgo numerio kojimą. Nu, aišku, ten kitų priežasčių yra, bet taip. Inga rašo, kad užkabina mokymai, super, ačiū. Teikite iš mokyklą, pas mus iš mokykla startavo vakar, tai galite prisijungti dar gerą kainą, nežinau kokią komandą įdėkite. Nepavėluosite pamokas, gausite visada galimybę jas prisijungti, pažiūrėti, dar mėnesis po to galėsite taip pat, todėl ateikit, nu, investicija bus atsipirs 10 kartų. Taip, ok. Dar pažiūriu komentarus jūsų ir baigsim, nes jau taip daug laiko jūsų paėmiau. Tikiuosi vertėjo jums. Karlis rašo, Karlis barista. Barista. Atidaryk barą, ką? Jeigu barista. Fainai, kaip, pažiūrėjau, Hurakanas, jo, Vero Cafe, smagu. Bet, nu, bet verslas tai yra, žinai, sudėtinga tema. Sveiki, norėjau paklausti, ar vertai pirkti iš jūsų mokymus, jei neturiu konkrečios verslo idėjos? Būtina. Kodėl? Aš pasakau pamatą. Esmė, nes dabar tu turi idėją, įtikėjai ją, kad to pavyks, bet tu neturi nei pamato, nei informacijos, nei trenerio, kuris tai supranta. O aš labai giliai suprantu. Labai giliai. Nu, taip gyvenimas toks. Ir tu sakai, va, aš padarysiu, bet tu praėjęs mano mokymą sakysi, nesąmonė, kaip aš galėjau tą norėti daryti, kai aš ten nesuprantu taip, taip. Aš nenoriu, aš noriu va šitą, man patinka va toks modelis verslo. Aš esu toks, aš gedu du testus, kas tu, specialistas, organizatorius, ne? Ar tu ten kurėjas, jo, iš kur tu gauni energijos, nu, daugybė tokių testų savo pačiam. Kaip aš norėčiau, kad man tai būtų davę 18 metų. Aš nepridaryčiau tiek nesąmonių. Ir dar paskutinis dalykas, aš suprantu, pa ką aš nekau. Kai aš atinu patar kažką, nu, va, turim situaciją, jo, su draugu savo, jo, tarkim, atinu, sakau, nu, pas tave ten, nesakysiu koks, bet tiesiog, nu, nesvarbu. Kaip pavyzdys, ne, atinu, sako, pas tave, o tarkim, yra ten, nežinau, parduotuvė. Sako, tu kaip dabar darai, tu žlugsi. Tau reikia daryti tai, kaip aš sakau. Nu, taip, taip, bet gal kažkaip, nu aš niekada nepušinu žmonių. Sako, nu, okei, bet aš esu atsakingas buvęs už 220 parduotuvių. 220. Iš kurių aš gavau tik 40, likusis aš pats kontaktus padariau taip toliau. Tai yra Kauno rajonas. Tai aš suprantu, ką reiškia tai daryti ar ne. Aš taip visur. Tai yra realu. Ir aš dar mano pašaukimas treneris. Aš nesėdžiu dabar, kai direktorius ir vadovauju. Aš treneris, mano pašaukimas. Suprantu, man direktorius reikia. Nes aš, aš produktas, pavyzdžiui, šiuo atveju. Ir aš tai aiškiai suprantu ir nelendu, kur man nereikia. Nelendu. Todėl, Karolė, tu išvengsi daugybės nuostolių ir bankrotų galimų, jeigu tu praeisi mano mokymus. Vat kas yra mokymai. Tai yra, kaip, žinot, kaip liftas, ne? Vat kaip liftas pakilt, kaip ant pečių atsistot, matyti toliau. Vat kas yra mokymai. Todėl aš mokinuosi, kad išvengti 1000 klaidų mano gyvenime. Numatyti jas iš anksto, nepadaryti jų. O mes ką darom? Nu, tai padarom, o po to mes to vaisto ieškom. Tai jau vėlų, priežastys, tai kur bankroto, kur priežastys. A mes po to kaip išlyt bankroto, kaip tu jį pataikiai? Kodėl tu dėjai iki jo? Ne, tai šitą nedarysiu, darysiu kitą, pavyks. Nepavyks. Kodėl žmonės nesimokina? Nu, aš kažkas dabar toks pratinkas, žinot, aš irgi anksčiau buvo toks. Nu, ne tai, kai jūs tai mokinatės, bet šiaip. Aš galvojau, kad man pavyks. Man, kas baisiausia, man tai pavykdavo. Nebuvo sunku, aš galvojau, įstosiu į universitetą, man buvo sunku. Tai ne, tai ką ten, zubrini, šperini ir viskas. Kas ten sudėtingo?
Nu visi tai mokinasi, nu. Nu kas mokinasi ten? Jo, arba verslo, tai darai, nu, žinok, kas yra verslas, draugai? Perki pigiau, parduodi brangiau. Nu, Tarybų sąjungai buvo spekuliacija, senydavo kalėjimą. Nu, gal ir teisingai darydavo, ne, bet principinis dalykas. Nu, pasikeitus dabar, pasaulis pasikeitęs dabar, jo, dabar anksčiau reikėjo kurt, daryti vertę, o dabar, nu, taip yra. Bet principinis dalykas, ne, pirk pigiau, parduok brangiau, ką dar žinot reikia? Todėl... Nu, Tomai, žinau, nelysk, žinau, jaunas esi, nelysk į tos visus dvasingumus, nu, tai reikia labai daug jėgos turėti, kad paskui, žinai, galvo nusiskusi, sėdėsi ir ryžius valgysi, ir kas iš to, negi tu čia to atėjai. Taip, parašykite norą, jeigu norite apie emocijų ABC mokymus, apie verslas ABC, taip, santykių ABC. Va, Tom, va, Agnė, jo, jo, paaiškina taip. Nu, daktarai, gydytojai viską gali paaiškinti. Nu, aš manau, kad pilnai gali tai būti. Pirminiai atsiminimai tokie. Mm. O, kiek čia klausimų jūsų, nežinau, nenoriu ištest labai. Bet jūs taip laikot auditoriją 154. Gerai. Mindaugas Norbutas uždavė. Jei mūsų formavo aplinka, tai kaip žinoti, koks tu esi iki suformavimo, iki įdiegtų programų. Nes TV aplinka tau įdėgė programas, dabar esi toks, mėgini keistis, bet į ką keitėsi, į tą pirminį variantą, ar tu tobulesnį save pirminės versijos iki suformavimo. O šiandien mes su Virginiu diskutavom šiandien šiek tiek apie tai irgi. Nes Virginijus taip tokią nuomonę nu, turi savo, kad, nu, kaip ir sutinku, sako, ne, nu, tu, sako, tu valaisi, tu daugiau suvoki savęs. Sako, gerai, o valaisi ką, va čia atmindu, matyti šitą tėmą reikia kažkaip pakelti giliau man suvokti. Nes jau du kartus man taip kabina šitas klausimas. Tai valaisi ir ką? Į ką? Į metų vaiką ir kur, a, mama, duok papuką, nu, ką pavirsti, jeigu išsivalai, ne? Keista, ne? Tai visgi tada mūsų tie norai, taip, vat aš bijau Ferrari nusipirti, dabar nebijau, tai tikras aš, tikrai? O gal tu tik įsivalėjai ir dajai iki ten, kur tu vaikystėje pamatėjai Ferrari modeliuką, užsisvajuoja ir tau atrodo, kad tu nori, bet iš tikrųjų ten, nu, koks nors, nežinau, važiavo ten Schwarzeneggeris su Ferrari ir tau aplinka gi vis tiek, ne? Ir mes šiandien atsidurime tokį įdomų dalyką, kad tai viskas aplinka. Tai kur aš? Ir va čia aš priejau, aš jam taip atsakiau ir atsakinėjau Mindaugui. O gal manęs nėra? Nėra gal manęs. Viskas yra aplinka. Ir kur aš nebesileišiu, aš atsiremsiu aplinką. Ups. Tai kas aš? Tai jeigu valytis, nu tai tada valyti ir gimti atgal. Mama, pagimdyk mane atgal, ne? Kas aš? Suprantat? Man tai išlaisvina protą mano. Nu palauk. Aha, tai aš galiu būti bet kuom. Taip. O ne kažkoks tai vat nusileisiu ir tada suvo... O aš turiu būti dainininkas. Dieve mano. Aš nemoku dainuoti, nenoriu dainuoti, nemėgstu dainuoti. Nenoriu mokintis dainuoti. Bet aš turiu. Suprantat kaip įdomiai? Pamastykit, aš pats apie tai mastau, kiek, bet man tai parti. Čia aš jaučiu, kad nu, kažkaip parti. Nėra man tokio priešiškumo tam. Yra baimės protė. Tai kaip? Tas dvasingumas viskas, tai ką eina jis Vilniop dabar, tai dabar nėra jokio manęs, nėra to, kur Dievas manyje, kur viskas taip šiek tiek maištauja. Nu, ne taip, aš jau taip vaizdžiai labai, jau ne? Su jumoru. Bet taip nėra, tai dabar aš ką, tai aš dabar valausi ir valausi, valausi tą aplinką, kur nu išbūt, tada mane į takos formos ir būsiu. Taip. Nu, kaip panašu. Į tiesą. Aš dabar nesileidžiu į ten, ar aš esu aš, kas aš. Nes tada visi guru iš esmės pudrina smegenis. Valykis, būk savimi, kas tas savimi, kurio aš savimi. Ir Mindaugas labai adekvatus, absoliučiai adekvatus. Jeigu jūs taip nu, uždavėte tą klausimą iš širdies, adekvatus, tai kokios versijos aš savęs, ja? Randat? Ir kam? O gal geriau į naują versiją savęs, upgrade'as, ne, naują versiją savęs gal reikėjate, o kokio aš noriu būti, tada aš tą aplinką keičiu, save valausi, darau, a, ir einu. A, va to aš ir mokinu kaip daryti. Ha, geras marketingas, ne?
Nu, at aš mastau apie tai. Aš to mokinu, bet aš, matot, aš metodologas. Aš sistemą kuriu. Kaip jums nuėti prie tikslo? Tai dvasiniai dalykai tokie, nu, daugiau stovyklose, bet mes darom, ar dabar organizuoju, žinau, kad to kažkas jau ten. Pas mus dažniausiai, ačiū jums visiems, kažkas dažniausiai, ne mes organizuojam stovyklą, kas nors parašo, aš noriu stovyklą, kuperius avansą. Sakau, tai mes dar neorganizuojam, vis tiek aš noriu. Tai ir būna, kad tada, nu, gerai darom. Mes net kažkaip va taip, tai žinau, kad vat gegužė ar kažkada ten gegužė ar kaip čia pasakyti, bus Turkijoje, bet bus labai intensyvus mokymas, nes turbūt aš darysiu vieną stovyklą per metus. Ir sudėsiu visus, nu manau, kad kol kas trys banginius. Santykius, finansus, savygudą. Tai vat visą ezoteriką, darbą su savimi, tai pinigai, realizacija ir santykiai, tas ryšys, komunikacija. Todėl, Mindaugai, nu gerą klausimą uždavė, nu, kažkiek. Aš atvirai sakau, kad aš mastau apie tai. Prie jo kol kas iki va, tokio, va, tokius analizės, kuri kabina dar mane. Neaišku, aš įsiaiškius. Taip. Indrė rašo, jo. Indrė rašo, kad nu, čia taip nuskambėjo labai kažkaip, bet aš žinau, kad jis gražiai sako, sako, vyras, mano vyras dirba 7 dienas per savaitę, bet dabar aš jo komforto zoną, labai sunku jam išlipti iš komforto zonas, net pasimti atostogų. Oi, čia geras. Nu, tai tegul nelipa, nu, tai ką darysi. Tegul ir būna. Nu, reversas ABC, Mindaugas parašė, bet reikia dar daugti. Nu, Mindaugai, norit, kad paskambėtų jums ir paklaustų, ko jums trūksta, kad jūs ateitumėt, ar jums reikia, nes mano komanda visada stengiasi įsiaiškinti, ar tikrai yra poreikis, ar dabar reikia. Nu, dabar pas mane buvo konsultacija su žmogum, labai fainas vyras, bet, nu, labai tie santykiai ten donoras tiesiog, duoda energiją visiems tiesiog, nesutvarko. Ir jis sako, aš noriu dar konsultuoti, sako, ne, tau reikia praeiti iš mokyklą, nes, nu, mes stengiamės visada sažiningai tik tai. Yra kam atsakė. Sako, nu, nereikia, nepirk kam. Nu, tu nenori to. Visi kalti gal, pavyzdžiui, ne. Visi tokie gal man padės. Nu, nepadės. Nu kam? Prandu. Todėl reikia sažiningai. Taks. Okei. Okay. Nieko. Jolita čia taip su daug šauktukų klausė, kas praleido. Nieko. Live streamas buvo lengva tema tokia, pamąstymui. Taip toliau. Tomas rašo, Evgenijau, kaip pats laimingas be įtampos. Ne, įtampos nėra senai, jau nežinau, kada buvo laimingas, aš taip stabiliai, bet neįsilsiu, nežinau kodėl. Ar gal man pasikeitė kažkas, neįsilsiu, nesuprantu kaip. Ne dėl to, kad aš ten, aš dabar net bandau ilsėtis, neįsilsiu. Arba gal taip ir turi būti, nežinau, nors atrodo, ką, sportuoju ir keliauju, važiuoju ir kažkaip, bet taip jaučiuosi toks nepavargęs, bet kažkaip, kad man reikia poilsio, nežinau. Šiaip suvokiu, kad yra sistema veikia, kad, nes žinote, kad kuo daugiau pasiekti, jūs turit mažiau dirbti. Kuo daugiau turėti, jūs turit kuo mažiau kažko veikti. Čia yra toks dalykas labai mistinis. Nu, aš irgi pasakoju stovkėse. O, Mindaugas iš mokykloje buvo. O, nu, tai tada viską žinai. Tai tada iš mokykliečio, aš žinau, kad verslas ABC, man atrodo, ten kažkaip mes padarom nuolaidą ypatingą kainą. Tai tiesiog arba pats paskambink Mindaugą, šiandien tu gerai, arba pasuks mano komandą. Okay. Viskas. Ačiū, draugai, buvo smagu, išlaikėt, čia išbuvot visą laiką, tie 150 plus. Ką aš jums galiu pasiūlyti? Aha. Jo, Virginijus man jau ten rašo. Gerai. Kol kas, draugai, tiek. Manau, kad pamąstymą peno daviau. Naudokite sprogą, kad pas mus šį mėnesį tikrai trys kursai prasideda vienu metu, nu praktiškai 26, 12 buvo vakar. Manau, galbūt sumotyvau jūs mokintis nebūtinai pas mane, bet būtinai. Taip pat peržiūrėkite dar kartą tą laidą, padarykite išvadas, savo išvadas, bet vėlgi, nu, nemėgstu tos motyvacijos, žinot, bet aš, nu, tiesiog žinau, kad jūs galite viską pasiekti, tiesiog reikia, kad kažkas jūs padėtų nueiti. Ne lyderis, ne kažko įtikėti, ne kas už jūs padarys. Paaiškins. Jūs tiesiog pasakys, kaip yra, kaip. Tai svarbiausia. Tai jūs priimsite savo asmeninės išvadas, padarysite asmeninės išvadas, priimsite savo asmeninės sprendimus,
Ir nedaug dėja, kad jums kažką sakys, kaip daryti. Tiesiog ne. Duos galimybę papasakos, kaip jis darytų, pasakys 2-3 variantus ir jūs rinksitės. Ką aš stengiuosi visada padaryti. Visada. Nes taip aš noriu, kad man duotų visada pasirinkimą. Taip pat žinau, kad jūs norite turėti jį. O mes visi turėjom pasirinkimą. Todėl ačiū už laiką. Tikiuosi pamatysiu jūs kursuose savo. Ir ką? Labanakt ir iki kito karto. Ačiū. Iki.